Vilniuje įvyko spaudos konferencija, skirta savaitgalį sostinėje vyksiančiam Lotynų Amerikos šokio ansambliu Europos čempionatui, kuriame dalyvaus ir dvi Lietuvos komandos – Žuvėdros pirmoji ir antroji. Be lietuvių dar varžysis 9 šalių šokėjai, iš viso bus 15 komandų. Tai yra didelė garbė ir didelis pripažinimas, kad šiais metais Tarptautinė sportinių šokių federacija suteikė mums teisę suorganizuoti būtent šį renginį. Jis buvo skirtas rengti Rusijoje, bet mums pavyko įkalbėti tiek Tarptautinę federaciją, tiek Rusijos sportinių šokių federacijos vadovus ir jie perleido mums šią teisę tą viską daryti Lietuvoje. Ir žinoma, sieksime, prašysime ir džiaugsimės, jeigu Žuvėdrai pavyks mums jubiliejaus proga, Lietuvos tūkstantmečio minėjimo proga, padovanoti pačio tauriausio metalo medalius. Tai rodo dėmesį, kad vyrteisėjas šių varžybų bus Hans Specher iš Vokietijos, kuris yra sporto direktorius Tarptautinės šokių federacijos, o atvažiuoja čia kaip stebėtojas, kaip svečias ir pats prezidentas Tarptautinės šokių federacijos iš Ispanijos Carlos Freitag. Jis atsisakė varžybų, kurios šiuo metu, to pat metu šeštadienį vyksta Afrikoje ir pakeitė savo kelionę į Vilnių, kad pasistebėti šias varžybas. Žuvėdros pirmosios ir antrosios komandų trenerė Skaistutė Idzelevičienė tikino, kad pasirengimą čempionatui trikdė traumos. Žuvėdros šokėjai su pasirodymu pavadinimu Bonda tikisi, kad gerai pasirodyti padės čempionato sienos. O patys treneriai su pirmąja ekipa galvoja apie medalius, o su antraja žada patekti į finalą. Galimybę pasidabinti aukso medaliais gali atimti amžini Žuvėdros konkurentai vokiečiai. Nežinau visko. Aišku, žinau, kad per bambą neperšoksi, kad kažkokio stebuklo nepadarys, bet ką gali žinoti. Vengrai turi senas tradicijas šokimo ansamblio, vengrai. Nežinau, kaip rusai, bet gal aš žinau, kaip rusų komanda, bet irgi visada trukdavo kažko, tai to, tokio, trukdavo estetikos, elegancijos, per daug sportiškai, per daug grubiai, bet, nu, čia yra, vat, tokie momentai. Sportinių šokių federacijos viceprezidentas Virginijus Visockas kalbėjo, jog čempionato sumata siekia 200 tūkstančių litų, pusė šios sumos skiria valstybė. Viceprezidentas apgailestavo, kad varžybose nedalyvaus artimiausi mūsų kaimynai, tačiau lietuvių susidomėjimas čempionatu jaučiamas. Na, aišku, kaip dabar madinga sakyti, turbūt todėl, kad yra tas atėjęs toks sunkmetis ir aišku, sulaukdavom visada komandų 20-22 atvykdavo į Europos čempionatą, na, o šį kartą atvyksta tik tai 15 komandų. Na, galbūt ne tik tai, aišku, jų yra nemažai 15 komandų, bet netvyksta artimiausi kaimynai, lenkai, netvyksta baltarusai, na, dėl kažkokių tai matyti labai objektyvių priežasčių. Na, o šiaip tai, aišku, mes turime puikią salę Siemens Arena, turime gerą įdirbį organizavime šių čempionatų. Aš manau, jis taip neturėtų kom tai labai ypatingai skirtis. Na, tiesiog stengiamės, kadangi mūsų sporto šaka tokia daugiau ir meninė šaka, tai kad tas čempionatas būtų ne tik tai vien sportinis, bet kad jis būtų toks daugiau koncerto formos. Žuvėdros pirmoji rinktinė prieš 3 metus Lietuvoje vykusime čempionate iškovojo aukso medalius, o antroji rinktinė liko ketvirta. Organizatoriai tikisi, kad kaip ir prieš 3 metus pavyks surinkti sausakimšą Siemens Areną.